eime susipažinti su automobilių muzieju. Čia eksponuojama virš 100 eksponatų. Koks turi būti automobilis, kad jis atitiktų muziejaus formatą? O būtent ką jūs čia matote, visus tos ornamentus, valcavimo linijas padarytas. Vienas iš prabangiausių tuometinių automobilių gamintojų, kuris konkuravo su Cadillacu ir kitais. Iš kurios pusės be pasižiūrėtumėm, iš kiekvieno kampo jis yra žvėriškai dailus. Sveiki bičiuliai! Šiandieną turime išskirtinę galimybę apsilankyti pasaulinio lygio automobilių muziejuje Vilniuje, kuris turi vieną iš įspūdingiausių automobilių kolekcijų visoje Lietuvoje. Ši kolekcija yra unikali ne tik retų automobilių išskirtinumu ir skaičiumi, kiekvieną automobilį lydi savita istorija, nukelianti mus į skirtingus laikmečius ir supažindinanti su išskirtinėmis asmenybėmis, kurioms šie automobiliai priklauso. Taigi eime susipažinti su automobilių muziejum, pakalbinti muziejaus įkūrėjus ir sužinoti, koks buvo tas senovės automobilis ir kaip jis evoliucionavo. Sveikas, Povilai. Labą dieną. Ačiū, kad priėmei mūsų svečius į šią užburiančią vietą. Smalsu yra sužinoti, kaip jums kilo idėja su tėčiu įkurti automuziejų. Idėja kilo dėl to, kad daug metų domėjomės, restauravom techniką, keliavom po pasaulio istorinės technikos muziejus ir pamatėm, kad Lietuvos sostinėje Vilniuje nėra tokios vietos, kad galima būtų po uždarų stogų susipažinti išsamei su visa automobilizmo istorija. O kaip jūs išsirinkot būtent šią vietą? Buvęs taksi parkas, su kokiais iššūkiais čia teko susidurti, kad jame įsikurti? Na, su šio pastato likimas visai netikėtai suvedė, kadangi užsiemam nekilnojamo turto veiklą, tai atsirado galimybė šį pastatą restauruoti ir kadangi jau turėjome patirties restauruojant kitokio tipo daiktus, neišsigandome šio iššūkio, gal iš pat pradžių neįvertinome masto šio pastato, bet manau rezultatas kalba už save ir pavyko įkurti čia ir muziejų. Kartu prie muziejaus yra įsikūrusios ir kelios restauracinės dirbtuvės, tai iš esmės apsilankęs žmogus muziejuje ar pastate patenka, galima sakyti, tokią sąlyginai nedidelę automobilizmo meką. Taip, muziejus yra iš tiesų didelis, įspūdingas. Kokio jis dydžio yra? Kiek jis talpina šiai dienai automobilių? Kiek galbūt jūs jų planuojate sutalpinti ateityje? Ir kaip muziejų galima būtų palyginti su kitomis Lietuvoje, o gal net Pabaltijoje egzistuojančiomis ekspozicijomis? Sakom, kad nesiorientuojam į kiekybę, bet į kokybę. Nepaisant to, vis tiek muziejus yra tikrai didelis, jis yra įsikūręs per 2 pastato aukštus. Ekspozicija užima virš 4000 m² ekspozicinio ploto ir šičia eksponuojama virš 100 eksponatų. Ne automobilių, bet eksponatų, nes ekspozicijoje galima susipažinti tiek su senoviniais dviračiais, tiek su karietomis, motociklais ir įvairiom kitokiom transporto priemonėm, kurių didžiąją dalį netgi nebepamatysime šiuolaikiniame eisme. Mane domina iš tiesų automobiliai, nes jų matau čia daugiausiai. Smalsu sužinoti, kaip jūs gaunate šios retus išskirtinius eksponatus. Eksponatai atkeliauja pačiais įvairiausiais keliais, bet mažas ratas tik tai žmonių supranta, kad kolekcionuojant transporto priemonės, ar tai automobilis, ar tai motociklas, yra pagrindinis iššūkis, kad susitvarkius vieną transporto priemonę, laik norisi atrestauruoti dar ir kitą. Galima sakyti, kad tai yra tam tikras sąlyginai liga, nes laik norisi restauruoti, prižiūrėti, puoselėti juos. Ir
žmonės, kurie yra susirgę, užsikrėtę tą ligą, susiduria ilgainiui su saugojimo vietos stygiumi, nes tai nėra modeliukų kolekcionavimas, kur galima tvarkingai susidėti į lentynėlį vieną šalia kito ir labai kompaktiškai laikyti juos namuose. Tai teikiame tokią paslaugą, kad restauruotą gražų automobilį galime eksponuoti sutartą laiką ir tiek žmogui nėra galvos skausmo, kur tą automobilį laikyti. Jis reikia palaikyti tam tikrą temperatūrą, tam tikrą patalpų drėgmę, kad jisai tinkamose sąlygose būtų laikomas, kad nepelytų salonas, tarkim, kad nesimestų korozijos šaltiniai į kėbulą. Tai būtent teikiama tokią paslaugą, kad tinkamomis sąlygomis yra laikomi automobiliai ir motociklai ir tuo pačiu visuomenė gali susipažinti su Lietuvoje turimais istoriniais automobiliais ir motociklais. Tai aš teisingai suprantu, kad ne visi automobiliai priklauso muziejui, dalį jų jūs gavote tiesiog savo globai, o kaip suprantu, ne visi tokios geros būklės atvyko čia ir teko su jais rimtai padirbėti. Jūs ir restauracijos dirbtuvės turite šalia? Taip, mes restauruojame ir juos galime tiek pagražinti dalinai, tiek atlikti pilną restauraciją. Papasakok šiek tiek plačiau, kaip vyksta tas procesas, koks turi būti automobilis, kad jis atitiktų muziejaus formatą? Muziejaus formatą atitinka, galima sakyti, didžioji dalis istorinių automobilių. Tiesiog ekspozicija yra planuojama, galima sakyti, metam į priekį ir dėliojama yra tematikomis. Tai stengiamės, kad neatsirastų visiškai padrikai bet kokių eksponatų kaitos, o formuojam, kad maždaug būtų kažkokia idėjinė seka. Ar turi savo favoritus? Čia iš tiesų begalė įvairių išskirtinių automobilių. Man įdomu, kokie tavo automobiliai yra arčiau širdies, su kuriais yra įdomiausia dirbti, kuriems jauti simpatijas, kurie sukelia daugiausiai tavo emocijų? Dažnas klausimas, į kurį dažniausiai neturiu atsakymo, nes sakom, kad visi eksponatai yra panašiai mylimi ekspozicijai stovintys. Gal šiek tiek yra kartais meluojama, nes kai kurie iš tikrųjų yra labiau tokie, galima mylimukai sakyti. Tai kažkaip gal kiekvienas labiau linkstam prie tam tikrų eksponatų iš tam tikro laikmečio, nes kiekvienas laikmetis turi savo grožybių, savų niuansų, kas yra tikrai sužavintis dalykas, kad ant kiek jie skiriasi konstrukciškai, ant kiek skiriasi dizainiškai, vizualiai. Tai galima būtų taip sakyti, kad maždaug iš 3 mečių laikotarpio, grubiai turiu po 1-2 mylimiausius eksponatus. Tai gal galėtume apžiūrėti pačius įspūdingiausius, tau įdomiausius automobilius, kurie kelia daugiausiai emocijų ir kurie galbūt yra šio muziejaus atspindys ir veidas? Atspindys tai yra visa ekspozicija visumoje, bet kviečiu einam, pamatysim keletą įdomių tokių eksponatų, kurie skirsis savo išvaizdom ir laikmečiais. Povilai, kai pirmą kartą apsilankiau pas jūs muziejuje, mano akis krito į šį nuostabių formų, gražios spalvos automobilį. Pats net nežinau, kodėl jis man taip patinka, bet gal galėtum papasakoti apie jį daugiau. Tai labai daug kas iš karto atkreipia dėmesį į jo spalvą ir gali būti, kad dėl to patraukia į akį dažno. O šiaip pats eksponatas neša dar tokią labiau paslėptą gilią mintį. Tai būtent, kad yra, ko gero, vienintelis automobilis, kuris yra išlikęs tikrai istoriškai tikras tarpukario Estijos keliais važinėjęs. Tai būtent tuom ir didžiuojamės ir atvažiuoja pas mus svečiai iš kaimyninės Estijos ir labai džiaugiasi, kad gali pamatyti tikrą istorinį 38 metų valstybinį numerį su Talino spaudu. Tai būtent yra išsaugota, ko gero, vienintelė estiška mašina. Ir būtent Lietuvoje mes tokių eksponatų turime taipogi labai mažai. Dėl to Baltijos šalių eksponatus labai vertinam. Vienintelė estiška mašina yra Vilniaus automuziejuje? Tikrai taip. O šis automobilis, jis labiau buvo skirtas kam? Kelionėms, sportui,
nes jis toks ir šiek tiek sportiškas, bet matau ir bagažinę jau turintis. Sportiško tipo, kasdienis pramoginis automobilis. Tai būtent yra roadster tipas, reiškia, kad tai nėra duryse jokių pakeliamų langų. Langas būdavo vežamas papildomai bagažinėje ir jisai tiesiog įsistatydavo į čia padarytas specialias tvirtinimo vietas. Tai roadster būtent reiškia, kad paguldžius stogą jokių nėra langų. Ir būtent šis automobilis yra šiek tiek kitoks nuo šiuolaikinės transporto priemonės dėl to, kad jisai turi papildomą, vadinamą uošvienę sėdynę. Tai yra mūsų dabar įprastoje bagažinės vietoje yra atsidaranti sėdynė, papildoma vežti kažkokį pakeleivį. Geras pavadinimas uošvienės sėdynė, atsiprašau, kad pertraukiau, teko girdėti istoriją, kad yra viena iš pati nesaugiausių kelionės vietų ir sėdintoje vietoje atsitikus turbūt avarijai tenais. Labai įdomiai, Juliau, paminėjot saugumą. Tai yra toks sąlyginis terminas, kai automobilis visas yra padarytas iš medžio. Yra keista sakyti, kad saugu sėdėti už vairo. Nori pasakyti, kad čia automobilis padarytas iš medžio? Visą struktūrą kėbulo anksčiau laikydavo mediniai elementai, o būtent ką jūs čia matote, visus tos ornamentus, valcavimo linijas padarytas, tai yra būtent skarda, kuri suteikia apsaugą tik tais nuo išorinio atmosferos poveikio. Struktūrinis tvirtumas yra gaunamas grinai tik iš medžio, tai būtent įsivaizduokit, kad smūgio atveju tas medis visas lūžta, atplešėja vienas nuo kito ir ten tikrai jokio saugumo tame nėra. Tai kur geriau sėdėti, už vairo ar uošvienės sėdynėje? Iš šalies žiūrėti į autoįvykį geriausia. Geriausia apskritai eismo įvykį neturėti. Yra sukomplektuotas automobilis, tai irgi užsakomojo kėbulo tipo automobilis, tai būtent žmogus užsisakė su papildomom durelėm įsileisti į vidų kažkokį mažą augintinį. Tai būtent ar šuniukas ar kačiukas būdavo matomai pastoviai vežiojamas kartu. Povilai, gal galėtum mus supažindinti su Packard gamintoju, tai kaip suprantu yra vienas iš prabangiausių tuometinių automobilių gamintojų, kuris konkuravo su Cadillacu ir kitais, bet jie liko, o Packardas išnyko ir turime du modelius, tikrai nuostabius, gražius, įdomius. Ką galėtum daugiau papasakoti apie juos? Tai yra gal retai kam girdėtas tokia markė automobilių gamintoja, tačiau anuomet tai buvo labai populiari, gerai žinoma ir būtent šios markės automobilių gamintojas buvo gerai žinomas kaip gerų, patikimų automobilių gamintojas ir labai prabangių. Būtent, kas man labai patinka, tai jų pardaviminis šūkis buvo toksai, kad jeigu nežinai, paklausk Packardo savininko. Tai reiškia, jie buvo užtikrinti, kad jų automobilis yra tikrai geras ir esamas savininkas tikrai pasakys, kad verta tokį automobilį įsigyti. Tuo tarpu, jeigu pradėtumėm žiūrėti kokį Rolls-Royce kompanijos pardavimo principą, tai jie sakydavo, kad geriausias automobilis pasaulyje. Tai galit palyginti, kaip skiriasi visas tas pardavimo principas. O būtent šie automobiliai tai yra čia eksponuojami, mes pasakojam, kad Packard kompanija sugalvojo vadinamąjį faceliftinimo principą, kad būtent priekio dizainą atnaujindavo kas kelis metus. Nes prieš tai buvo priimtina, kad automobilio priekis tai yra automobilio markės vizitinė kortelė ir automobilio ta vizitinė kortelė neturi būti keičiama, tarkim, 14 metų. Ir pastebėjo, kad žmonės nori naujovių. Dėl to pradėjo vis daryti atnaujinimus. Gal yra žinoma priežastis, kodėl Packard tiesiog iškrito iš rinkos, kodėl nustojo gaminti automobilius? Didžioji automobilių gamintojų dalis išnyko iš pasaulio dėl to, kad įvyksta Antrasis pasaulinis karas ir po jo gerokai pasikeičia visa ekonominė situacija. Iki Antro pasaulinio karo automobiliai prabangaus segmento vis didėjo, vis pūtėsi ir kiekvienas bandydavo padaryti kuo didesnį variklį. Tarkim, kaip šiuo atveju
automobiliai yra su 8 cilindrų milžiniškais varikliais. Tai kulminacija vyksta su V12 varikliais ir galop Cadillac ir Marmon, 2 amerikiečių gamintojai, netgi V16 talpino variklius į automobilį. Ir viso to nebereikia po Antro pasaulinio karo, viskas subliūkšta tas burbulas ir tada atsitinka tokia situacija, kad gamintojai nebežino, kaip išgyventi ir daug jų bankrutuoja. Vienas iš jų buvo Packard. Taip, būtent Detroite iki šiol stovi milžiniškas apleistas fabrikas ir dėja, bet palengva jį griauna, tai manau, kad šios kompanijos atminimas išliks tik tais entuziastų tarpe. Mano akį traukia šitas mėlynas sporto, komforto ir charizmos mišinys. Tai yra negirdėtas prancūzų Delahaye modelis ir gamintojas. Ką galėtum papasakoti daugiau apie juos? Tai būtent kaip ir pačio yra užvesta kalba, tai pats Delahaye automobilių gamintojas specializavosi sportiškų automobilių gamyboje, o konkrečiai šis modelis tai yra komplektuotas su lenktyninio automobilio dar ir varikliu. Tai būtent yra labai smagi kombinacija Europos vingiuotėm Alpių keliukam. Ir būtent žmogus, kuris užsisakė, tai užsisakė Chapron kėbulų kompanijų su užsakomuoju kupė stiliaus kėbulu, kuris vadintas Alpių kupė. Tai būtent, ko gero, žmogus norėjo turėti kasdienį sportišką automobilį, su kurio galėtų nuvažiuoti tiek į bažnyčią, tiek sudalyvauti to laikmečio varžybose. Ir kadangi automobilis yra darytas geros prancūziškos kėbulų kompanijos, tai iš tikrųjų, iš kurios pusės be pasižiūrėtumėm, iš kiekvieno kampo jis yra žvėriškai dailus. Nėra kažkokių kampų, iš kurių automobilis atrodytų negražiai. Čia vairas sukomplektuotas dešiniai pusiai, tai turbūt buvo skirta Prancūzijos rinkai, nes prancūzai, italai ir dar daug kitų šalių naudoja kitoj pusėje eismą. Jeigu neklystu, paskutiniai mūsų kraštuose perėjo būtent švedai, atrodo. Yra ta įdomi istorija, kad būtent pirmas rytas, kai yra pasikeitusi eismo kryptis, būtent koks chaosas vyksta gatvėje. Niekas nežino, kurioje pusėje reikia važiuoti ir kiekvienas maišys. Man tai nuostaba, kad tais senais laikais buvo daugiau šalių, kurios važinėjo priešingą kelio pusę negu įprastai. Kaip dabar žinom, vieni iš jų buvo prancūzai. Taip, tai būtent jie naudojo dešinvairės transporto priemonės, kaip ir kitos šalis. Ir būtent ilgainiui perėjo prie mūsų įprastos kairės pusės vairo.